treneris su pergalė, ar žinot prieš rungtynes, kad žaisi tik prieš 8 oponentus? Turėjom kažkokios šiokios tokios informacijos, bet tikrai ruošiamės visiems. Ir manau, kaip ir sakiau, prieš rungtynes rūbiniai vyram, kad jos bus daug sunkesnės, negu būtų atvažiavę visi krepšininkai. Mačio pradžioj gal nenusiteikėt, bet kas trečiam kėliniui atsitiko, kai jau atrodo plus 15 buvo? Aš manau, kad dar tokiose karuselėse nesu važinėjęsis. Tai šitoj vietoj manau, kad įvyko nemažai psichologiniai momentai, kai rungtynės reikia uždaryti, varžovai nebeturi ką prarasti ir mano iš tikrųjų senimas šiek tiek atsipalaidavo. Tai džiaugiuosi, kad gavusi tokios rungtynės, jos mums buvo daug svarbesnės negu laimėti 20 taškų. Prieš aikštę nelabai sekėsi užpult, kodėl? Tai yra siurprizai, yra aišku, aikštė šiek tiek rizika ir šis jie šiandien staikė tikrai labai rizika, labai spaudęs baudos aikšteliai, dažniausiai būdavo visą laiką du dideli, kur mes tikrai lipdavom į medinę, neišsimėtydavom savo laisvų pasų, bet turim prieš kiekvieną komandą su jos charakteriu, turim surasti sprendimus. Manau, kad paskutinės 4-5 minutės mes jos radom sprendimus. Kaip jaučiasi komanda po 2 mėnesių nesėkmių serijos iškovojusi pergalę? Žinot, žaidėm tikrai ne prieš silpnus varžovus. Poro kart Žalgiris, Lietkabelis, Rytas. Tai čia tos komandos, kurios tikrai sunkiai veikiamos, jos turi savo gerus rosterius ir mums buvo tikrai neblogas parengas, bet kaip pasirodo, mes turim pirmiausia mokėti laimėti ir prieš Nevėžį, ne tik turim mokintis laimėti prieš Lyrytą, Žalgirį, Lietkabelį. Bet psichologiją sutvarkėt žaidėjų, kaip pavyko iš dabės išlipti? Aš manau, kad tas ramumas iš patyrusių žaidėjų, supratimas situacijos, kur mes esam, ko mums reikia, tikslingesni sprendimai, tikslingesni metimai ir truputis po truputį pasiekėm pergalę. Džiaugiuosi, sveikinu vyrus. Ir iš tikrųjų šią pergalę labiau norėčiau skirti Prienų ligoninės daktaram, kurie mumis labai prižiūri ir manau, kad tas skirtumas žaidėjų sveikų ir sergančių labai didelę reikšmę mums duoda, kad mes tikrai esam sveika komanda. Šiemet tik tai vienas žaidėjas turėjo koronavirusą. Coach, so close game. What's your impression about this game? I thought our guys really battled. I thought we really battled. You know, we played hard. We moved the basketball really well in the second half. We had some players that came up big for us. You know, big players that we needed to have good games today had really good second halves. You know, I think we battled some foul trouble. And obviously we only had 8 players. So we got a little worn out at the end. Obviously that's not an excuse for us, but you know, the foul trouble and the fatigue, I think, caught up with us at the end. But, you know, I think we had a chance to win it at the end of the game. So that's all you can really ask for. But the main thing is 2-shot rotation, I think. Yeah, I mean, absolutely. I think the short rotation really got us at the end. You could see Cedric got worn out there. You know, Ignis asked for some subs a couple different times. And you know, our guys, yeah, they're just tired. We need some bodies back in practice. I think, you know, going forward, we'll probably have some more guys in the rotation getting healthy. But, yeah, it wore us down at the end there. How do you rate your debut as a head coach? You know, I think I can always do a much better job. As I told our assistants on my way here, I was on the plane and I said, you know, it's going to take a couple games or a game to get back into the rhythm of coaching, just like players, it takes a couple games. So, you know, I think the beginning I could have been better, and then I got a little rhythm as the game went on for sure in terms of figuring out where to attack them and things like that. So hopefully for myself, I get better as well.